Gerai. Pauky, nu ką, nu tai ką. Gerai. Važiuojam, ne. Labas, visi labas, Algi. Labas, Rūdai, sveiki, žiūrėk. Metas šitai keistai priemoniai, vadinamai, rantai ir psichozės. Neįprantu ir aš vienas iš tų atvejų, kai turime galimybę pavadinti jį net keliais vardais. Pirmas yra Armagedono audronašas. Toks baisokas. Nukoininau šitą. Bet man labai patinka svetimgėda. Geras žodis, toks vertinys iš apskritai užregistruoto nelabai seniai, man darau, 22 metais, krindžuma toksai žodis yra, skolinto šaknies daiktavardis, kurį pasiūlė vartotojai ir ten komisija tarsi ten jį kaip ir aprobuoja, tai kitaip sakant, geras senas krindžas. Bet kam jiems reikalingas dar papildomas priesaga, kam jiems reikalinga, kai krindžas yra senas geras krindžas, kaip ką tik pats pasakė, jis jau lietuvių kalboje ir jis niekur iš ten nedings. Bet vis tiek faina, kad tu gali paimti nu, kažkokį taip nu, monitorių ir padaryti šio ne monitor, o krindžumą. Nu, krindžas, bet aišku. Tai. Taigi, o trečias variantas kelkis Lietuva irgi geras variantas. Tai idiotiškai skambantys žodžiai, bet svarbiau man yra išpildymas. Ir šiandien aš norėjau truputį pažvelgti liūdną, bet tuo pačiu metu ir labai linksmą reiškinį, kada dalis normalių, nu, reguliarų gyvenimo gyvenančių žmonių susiaktyvina ir pradeda daryti tai, ko jie niekada gyvenime nedarytų, nes juos kaip kokias nelaimingas lašišas prieš srovę traukia kažkoks tai instinktas tapti valdžios žmonėmis nekenčiamos, reiškia, sisteminės. Reiškia. Tai nežinau, kas matėt, kas nematėt, atmatyti nebeįmanoma, bet yra toks reiškinys kaip kelkis Lietuva, kur suvilkta iš visų pakampių Lietuvos na, tikri žmonės ten. Iš tiesų, kas yra įdomu, aš kaip lingvistas negaliu nepastebėti, Lietuva, tu teisingai kirčiuoji, šauksmininke yra Lietuva. Teisingai, bet maestro Dambrausko versijų kelkis Lietuva, vietininkas, taip sakė, vardininkas. Vardininkas. Nu, kas tai yra ten, nu, jau klaida. Bet ne didžiausia bėda. Ten mane žudė ten tas toksai na, svetimos gėdos jausmas, ką ir turi patirti žmogus, žiūrėdamas šitą krinžo žanrą. Kai kažkoks gudrutis pasako, dabar penktadienį renkamės prie garažo ten ar prie studijos, su šlipsu, ten su klaraišiu, kas ką turit, sunešat, visi susisegia, ne viena saga net palaiduota, jie yra tokie keltis pasiruošę, reiškia. Ir jų moteris, kurios šiaip gal ir kitaip atrodytų, bet ten jos kažkokios pakilėtos, nes jie visi eina į šviesą. Man tai neramu truputį, nes eimas į šviesą kitu atveju reiškia nu, į amžinybę arba į visišką išsitrinimą, nusinulinimą, išsikrindžinimą reiškia. Bet dar baisiau, kad jie aprengė savo vaikus kaip į babutės mylimos laidotuvės ar ten dirmavonė kokią ir juos visus pastatė ir tie vaikai, kas linguoja, kas tenai nosiai bando krepštyti, bet faktiškai turim 5 minučių neaišku, kam skirta daina su numeriais, nes kas dainuoja sunumeruoti jie visi, ir jie visi aišku nepataiko. Tau kaip muzikos žmogui turėjo būti skaudu į pažiūrėti, nes... Ja, pataiko Dambrauskas ir pataiko dar porą dėdukų, porą tokių dėdukų, kurie aiškiai ten chore dalyvavo ar kažkokį turi muzikinį, pataiko jie, nu tik pataiko komiškai. Tai jo, bet prie to dar sugrįžim, bet žiūrim tada kontekstą, nes čia, nu kaip sakant, ne šiaip jie susirinko, jie nori pasakyti, kad dainuodami jie išdainuoja Lietuvos skausmą, turbūt, ne, jie skaudulius kažkaip ten sako, kad užteks mums maitintis melu, kilkim, nu, poezija ten irgi atitinkama, bet nu, tau netrodo antravertus toks organiškas, ne, nu, viskas ten yra blogai, ne? Taip, tai, bet man tai stebina, kad tu jį tarsi pirmą kartą matėjai. Čia senas, geras yra Dambrausko hitas, 3 metų senumo. Aš dar sumešinau jį su Dien pabėdai, nu, trumpai įdėsiu čia, dedu čia. Tik man reikėjo pustunį nuleisti paties Dambrausko dainą ir sutampa su Dien pabėdai. Ne viskas, bet didesnė dalis akordų progresija yra tas pats. Maršo tipas. Čia toksai galbūt net latentinis momentas, kad žmogui ta melodija ir tas taktas yra toks mielas, kad jisai iš karto, nu, vat, kaip sako rusai, ką begamintojams tankas jis tiek išeina. Aš manau, čia gali būti ir paties Dambrausko muzikinis išsilavinimas, koks jis bebūtų, bet gali būti jis lankė kokią nors ten dvarionkę, kur nors pas save ten Žemaitijoje. Ir aš pats iš mokyklos mūsų muzikos kurso, nors tai buvo, aišku, kaip ir darbai pamoka, kuri buvo langas, bet vis dėlto man įstrigo, kad maršas arba himnas, jis turi tą kvartinį momentą. Pavyzdžiui, Sovietų Sąjungos himnas
Čia kvart yra Lietuvos sovietų himne irgi tas momentas ir tas yra visur eina. Ir dien pabėdai matyti tas, jis tą sąmoningą ar pasąmoningai tą tiesiog implementavo ir gavosi, jis tiesiog darė maršą. Tai čia šitoje vietoje pasilgė profesionaliai. Bet čia po kapotų, ką mes galutinį rezultatą matom, suvarytą gauja nu, būry žmonių, kuris daro tai, ko jis nedarytų niekada. Kai kurie ten jų numeriai yra beviltiški, ten 15-18, jie niekada niekur nepateks, bet jie visada liks YouTube'e kaip ir išėjo. Palikus jos skaitminį pėtsaką. Jo, bet žiūrim kontekstą, nes jie ne vieni. Yra toksai Seimo narys, laisvietis, aš jį vadinu Barstalkeriu, nes jisai atrado naują būdą, ar čia žanrą, Narskevičius, jisai eina Širvintose po merės langais ir ten kažką komunikuoja. Mhm. Jis ten sako, čia šūdas, čia blogai, čia tas anas, reiškia, ir jisai tokiu būdu tarsi nu, irgi daro tai, ko nedarytų normaliu laiku. Tu kalbėjai Tomas ar skaičiai? Jo. Aha. Kas juokingiausia, kad tuo metu taikinys jo, reiškia, viso šito krinžo, tai merė garsioji, reiškia, stovi savo kabinete, irgi filmuoja anąjį ir sako, štai bailys durnius neišdryso ateiti ir pažiūrėti į akis, reiškia, man, nes tapsne, tai jau top on the top, reiškia, eina. Bet yra, iš tiesų, tai čia žvaigždė šito krinžo, nes jinai padarė daugybę dalykų. Jinai vienas sėkmingesnių tai buvo ten didžėjaus pultas, kažkokia muzika tokia. Ja, tai ten dar nieko, bet ta dalis, kur plaukiama yra aukštinupė savo baseinė kiemo, jau kelia įtarimų. Nu, tarkim, atskleidžiamas ten visos savo geolokacijos ir nu, ką aš darau. Bet dar giliau nueita, kad miegamajame sėdi prie tokio buduaro ir prieina jos vyras ir sako, bet nu viskas... viskas režisuotai sako, ten kažką brangioja ir tu pasiruošus, mūsų laukia ten kažkokie, na, ten, žinai, ir jinai ten, oje, ir visą kitaip tariant, nu, vat, ko nepadarysi, nes tau liepia kažkoks, tai reiškia, režisierius, reiškia. Tai jeigu mes pasižiūrėtumėm į tą, nu, istoriją, žinai, aš kažkaip prisimėjau, vat, prie dainavimo 97 metų Lietuvos Respublikos prezidento rinkimus. Dalyvavo ten Valdas Adamkus, Artūras Paulauskas ir profesorius Vytautas Landsbergis, kuriam kažkas tada patarė, kad reikėtų dainuoti. Pats Landsbergis yra visgi žmogus prie muzikos, grojantis fortepijonu. Švelniai tariant. Išnagrinėjęs ten keurai tai. Mūsų, reiškia, garsiausio muzikanto, reiškia, kūrybą Čiurlionio. Tai. Ir jis uždainuoja ten tą, kas man iš tos laimės, kas iš tos garbės, jeigu aš vienas džiaugsiuos, o kiti liūdėjas. Yra YouTube, bet tas klipas beje simptomiška, kad išjungti komentarai, nes ten būtų buvę turbūt daug pasisakančių muzikologų. Bet jeigu mes pažiūrėtumėm fast forward, kas atsitiko dabar su tais klipais nu, muzikiniais ir kas tada, ten yra minutė, ar ten 58 sekundės, aš specialiai persižiūrėjau prieš mūsų laidą ir ten yra scenarijus. Ten aiškiai buvo režisierius. Net armonikierius tavo mėgstamas ar akordionistas ten yra, bet jisai groja, nu, kokybiškai, reiškia, groja. Tai aš pagalvoju, kad, na, Landsbergis nepateko net į antrąjį turą, aišku, ten nepadėjo jam tas klipas, bet įnašas į tą vat, rinkimų krinžą buvo padarytas jau tada. Matėsi, kad jisai jaučiasi nelabai ten gerai, jisai žmogus gal toks nusaikus, sutiko, nu, reikia, tai reikia. Kur link aš vedu, kad kai pratrūko internetas ir visi tie dalykai, kai mes kiekvienas galim čia būti krinžo kūrėjai, aš irgi vat, nebenuodėmės Laisvės TV, kažkada man žmonės pašiepimai pasakė, kad čia per daug krinžo, nes aš buvau nutaręs parodyti savimi, kaip žmonės, kai kurie meldžiasi stabams, ir aš parodžiau Vanuatu atvejį. Vanuatu yra kargo kultas toksai. Žmonės ten tiki, kad lėktuvai yra šventi, nes jie yra kaip dievai, ir jie kažkada grįš ir bus... Čia nuo antro pasaulinio Pacifiko, kai amerikiečiai mėtė... Mėtė ten visokius konservus ir makaronus, ir jie iki šiol susirenka vaikštų tokiam nudroštom lasdom su raudonais galiukais, marširuoja į švitelių supina tuos kargo lėktuvus, ir jiems ten meldžiasi. Tai aš tokia malda padariau, radau Kyviškėse kažkokius lėktuvus ir prie jų ten nuėjęs tą tokį kelimuką pasitėsiu ir parodžiau, kas buvo galbūt perteklinis mano veiksmas, žinant, kad žmogus jau gal amžiuje, bet jis neturėtų taip darkytis, bet man visai buvo patiko, reiškia. Tai aš galėčiau galbūt kažkaip irgi na, patgailauti tą darydamas. Bet visgi, man niekas nepatarė, bet kas vyksta pastaruoju metu pasaulyje, kai atsirado TikTokas, atsirado, reiškia, tenai visokie telegramai ir bet kas gali būti kūrėjas, transliuotojas. Savo mokslių rinkimų kampanijos patarėjų, kurie ateina pas kokį nors tenai na, žmogų, kuris nemoka net profilio susikurti, sako, čia tas nesąmonės, anksčiau aišku buvo laikraštis, ten žinai, ten, nupirkai redaktorių, ten sėdėjai ten tų skelbimų ir viskas gerai. O dabar kažkaip.
Ir jie eina kokią nors reklamos agentūrą arba viešųjų ryšių agentūrą, jie sako, nu gal ne, jūs ten... Ir ne, nepamirškite, ten dažniausiai dirba debilai, kurie daro reklamas gerulis. Nu, jo, jo, bet jie yra iki tiek debilai, bet jie nedebilai, ta prasme, kad jie supranta, kad čia yra toksiška, kad geriau su šita partija nedurėti reikalų. Ta prasme, taip. Jinai ten bus teisiama po to, ko gero, žinai, paskui klaus, čia kaip pervedė, ar grinais tau davinis, jie dažniausiai grinais nori duoti, žinai. Ir belieka atsigręžti tuos savo mokslius ekspertus iš... Čia kaip reklamšikų pasaulyje, kuriam aš kažkada irgi priklausau, nes aš audio reklamas darydavau, kai dirbau ir gyvenau Kaune, o iki šiol net kartais padarau, tai buvo jokaujama, kad atėjo buhalterės sūnus ir pasakė, kam jūs čia samdot tuos, žinai, kurie ten dizainina su Photoshop, aš su Paint'u jums nupiešiu emblemą. Čia grinai. Arba būdavo dramatikas. Tu padarai klipą, kuris tikrai žinai, kad geras. Audio smagus, jis jokingas, išmaikštus visom prasmėm ir jis reklamingas dar. Ja. Ateina delegacija iš jokios Fredos ten gamyklos. Paklauso. Nu, gal ir gerai, nežinau. Ir tu žinai, kas bus. Sekančią dieną jie skamino, tu negalėjai, tai sakai, siuntinėti klipą, to reikėjo padaryti iš naujo, jeigu perdaryti, jie tada vėl tu žiūrėjai. Ir tada skamino, aš tu žinai, kas bus. Ir jie sako, nu mes čia visi paklausėm, ten biskutį reikia telefoną pagarsinti ir dar kitoj vietoj kažką padaryti. Ir tu žinai, kad čia paklausė visi tai buhalterė, valytų, žinai. Ir tada atsirado tokia gudrybė, aš vienam iš savo straipsnių rašiau dar kažkada Alfoj, kad garsistai atrado gudrybę, placebo. Jie pasako, jo, aš gerai, aš pagarsinau. Jie aišku nieko nepagarsino, tada jie ateina, o dabar geriau. Tai va, tas poreikis visada buvo. Jūs čia tokie, va, čia visokie vaikštot, aiškinat mums, bet mes geriausiai žinom, mes mokam, mes užsakovai ir štai atsiveria nuostabios galimybės, nes šitie, kurie nėra agentūros, kurie yra one man show, dažniausiai MB kokie nors, ten laimintis konkursus arba tiesiog susitarintis, ir jie ateina, jie konsultuoja. Aišku, jie ten persistengia photoshopinami, jeigu pažiūrėtumėt po miestą vaikščiodami, aš negaliu atpažinti žmonių. Jau nekalbu Blinkevičiūtė, bet aš anadien nepažinau Čmilytės, kuri šiaip nu, yra daug jaunesnė moteris ir išvaizdesnė, bet jinai ten paversta tokia, nu, ten Barbė su Oppenheimeriu. Gal būtų elfė su pailgusiam ausytam. To nieks nesugalvoja, trys stovi, beje pakabinta tas skelbimas ant, ne skelbimas, o outdooras didžiulis ant, bent jau geroj vietoj, ant erotinio klubo sienos. Okay. Gaila, kad ne konservatoriai, tas būtų jau, žinai, bet, nu, tiems gal ir tinka, bet ten laisviečiams gal labiau tinka. Yeah. Tai va, tai mes turim tą krinžo tokį proveržį ir tada, vat, man kaip stebinčiam tą visą procesą jau senokai atrodo labai įdomus tas susiliejimas, kai štai aš pabaigoje pateiksiu keletą receptų žmonėms, kurie nežino, kaip reikėtų išsireklamuoti, kad yra nunešanti viską faktiškai strategija ir jokias dainos ten ar kokie nors tenai audorai nu, neturi šansų pakonkuruoti. Tai jiems visiems pasako, tu turi susilieti su savo rinkėjais, būk kaip jie. Elkis natūraliai. Mes matome, reiškia, moterį, kuri tikrai turi problemų su ansvariu ir du jos minionus, reiškia, jie vos telpa į kadrą ir kažkas sako, ten 3, 2, 1. Už ką, arba, ne, einam. Einam, einam ir mikrofonas vienas, nes dišovkė. Ir tas Gedvilas pasilenkė, taip jam matyt pasakė, kad pasilenkė, kad girdėtus. Jis praeina ir pasilenkė, toks su tokiu minkštų judesiu ir skardžius irgi. Tai, bet tai džiugina, iš tikrųjų, tai džiugina, bet, na, bet parodo televizijose, po to parodo užkalnį, kuris sako, tu čia viskas gerai, taip pamatė visi, pasidalino, atsiminė numerį, tą jų partijos pavadinimą nelaiminga, reiškia, atsiminė. 12. Jo, ir tai yra, ir tai atdijant pabaigoje dienos yra tikrai gerai turbūt, ne? Ja. Nu, kas ten nukentėjo, jie pasirodė, kokie yra, jie negali būti turbūt, na, tokie plastiški arba žaismingi, nes tokių veikėjų apskritai mūsų politikų. Aš matyčiau jo Audorą, žinai kokį, turėtų vienyti, kad ten dar yra Žemaitaitis, kurio nebuvo tam klipe, bet Audorė turėtų būti Žemaitaitis, Skardžius ir Gedvilas, ir tai būtų trys muškietininkai ir keulė. Pam, ant špago visi už vieną. Taip, o, žinai, Žemaitaitis turi muškietininko tą praeitį, jisgi buvo muškietininkai, trys muškietininkai, Žemaitaitis, Zuokas ir Paulauskas. Tai buvo tokia... Ir dar žmonėms kyla klausimų, kas yra toks Zuokas, man tai čia stebėta, kai kurie žmonės į draugų. D'Artagnanas ar kas nors dar? Aš nežinau, nežinau. Šiaip pagal viską gaskoninis žmogutis ten pas jos turėjo būti šitas vis dėlto Žemaitaitis. Nu jo. Tai va, tai aš dar ten esu girdėjęs konsultaciją vieną, nu, arba nu, pusiau tokia perpasakota buvo, sako, taip, ateina klientas, nu, matosi, kad nu, visiškai ten nepažangus, neinovatyvus, nieko jisai nesupranta, bet yra keli terminai, kurie juos užburia. Tai reiškia, reikia paminėti būtinai AB testavimą.